O šiandien, gerbėmieji žiūrovai, mūsų laidoje ypatingas svečias, profesorius Vytautas Landsbergis. Mūsų laidoje yra skyrelės Ačiū daktarė. Kaip jūs žiūrite tą, irgi tokį ačiū pasakymą, mandagumą? Tai visada ir visais atžvilgiais labai svarbu, tik tai mes esame kai kada užguiti, kartais išsiblaškę arba pakrykę ir daugam nepadėkojam. Dabar, kai jūs mane paklausėt, tai aš irgi nesu padėkojęs visiems mane gelbėjusiems gydytojams. Turit progą padėkoti, profesoriau? Nežinau, pradėsiu vardinti, tai kai kurių galbūt neišvardinsiu, bet aš juos labai gerai atsimenu. Jie yra mano širdį ir atminty ir ypač tie, kurie man labai daug padėjo ir tiesioginių gydymų ir padrąsinimų. Šiandien mes filmuosime tuos žmonės, kurie labiausiai buvo nukentėję, sužalota sveikata. Žinote, tie, kurie buvo prie televizijos bokšto ar Konarskio gatvėje ir paskui apstoję Seimo rūmus pasiryžę ginti iki paskutinio, tai buvo ten turbūt visi. Tarp jų buvo ir medikai. Tai visiems reikia pasakyti tą ačiū, bet medikai tą naktį ir matyt po to dirbo nepaprastą darbą. Kadangi buvo aukos, buvo sužeisti ir sunkiai sužeisti, tai gydytojų dalyvavimas taip pat turi savo ypatingą vietą. Ir šiomis dienomis labai daug kas paminės dvi Loretas. Viena Loreta Asanavičiūtė, kurios mes netekome per šitos baisius įvykius, o kita Loreta džiaugiamės, kad yra su mumis kartu. Mes buvom kartu su Loreta rankom susikibę ir paskutinį momentą tiesiog aš traukiuosi atatupstą ir kritau. Tada girdžiu tik savo riksmą ir begalinį skausmą. Ir tada tokiu momentu pagalvoju, kad tai turbūt jau viskas ir aš dar žinau prieš krentant aukštielį, kad rašau Loreta duok ranką, bet aš jau tada nieko nebegirdėjau ir tada toks buvo kaip ir šauksmas iš vidaus visą esybę ir tokia pagalvojau, čia gal turbūt jau viskas, bet aš žinau už ką. Ir tada patekai į medikų globą. Jeigu jau dabar prisimint gydytus, tai aš tikrai labai norėčiau padėkoti daktarui Vytautui Rimkui. Jis tada mane operavo pirmąją naktį, aš kitų pavardžių neatsimenu. Tai aš esu jam labai dėkinga ir tikrai dėkinga ir visam tada Jokūbo ligoninės kolektyvui ir seselėm ir kitiem gydytojam, kuriem teko susidurti su manim. Ir noriu labai padėkoti daktariai Pivoriūnienei. Juntame jos tikrai gerą globą visose gyvenimo situacijose ir kada prireikus pagalbos niekada neatsisako, bent jau paprastų patarimų, gerų žodžių. Tai esam nuoširdžiai dėkingi. Tai dabar tikrai norėčiau pasakyti visiems, kad ačiū daktarė, kad jūs šalia. Tai va. Jau susijaudino dabar. Su Arūnu Ramanavičium, dabar jau žymiu pasaulinio masto profesorium, mes susipažinom prieš 20 metų. Liūdnom dienom. Liūdna, ar sunku kalbėti apie tuos įvykius, bet vis dėlto gal yra ir tokių malonių prisiminimų, kad vis dėlto buvo daug žmonių, kurie padėjo tau. Tai labai daug padėjo amžinatilsį, aišku, ir Antano Sakalausko buvimas šalia. Jo. Toksai labai sveikas požiūris į gyvenimą. Taip pat, aišku, medikai darė, ką galėjo. Taip pat kai kurie žmonės pasirūpino, kad praktiškai neįmanomais būdais kontrabandos keliu būtų galima pabėgti iš Sovietų Sąjungos ir išvykti gydytis tuo metu į Vengriją. Čia labai didelis ačiū į daktarui Vytautui Griniui. Primink, Arūnai, sužeistas buvo tavo šlaunikaulis. Taip, 2 kulkos buvo susprogusios tiesiog toj kojoje, atsirenkusios į tą šlaunikaulį ir paliko tenai savo pėdsakus. Tame tarpe ir tas kaulas buvo visas sutrupintas ir jo tenais beveik ir nebebuvo jau.
Jisai buvo sukonstruotas iš kitų audinių Vengrijoje ir Vokietijoje iš naujo. Taigi turim mes kam padėkoti medikams. Taip. O dabar, Arūnai, jūsų konkretus darbas, dabar tai, ką jūs darot, gal irgi savotiška padėka medikams gydantiems sunkius ligonius? Na, mūsų darbai iš dalies susiję su ateities medicina, bent jau dalis tų darbų tikrai susijusi ir būtent su nanotechnologijų taikymu medicinoje, pavyzdžiui, tikliuose, taip vadinamuose sensoriuose, pavyzdžiui, įvairiuose vėžį gydančiose nanotechnologinėse sistemose. Daugelį tų krypčių mes bandome kažką padaryti. Kai kur geriau, kai kur mažiau sekasi, visai pasitaiko. Bet didelės viltis turi medikai. Arūnai, paskutinis klausimas toks jau tradicinis. Jeigu, neduok Dieve, dabar atsitiktų tai, kas buvo prieš 20 metų, kur būtų Arūnas Ramanavičius? Ten pat? Na, be abejo.